Ar žinai, kodėl čia tiek deguonės kaukių? Kad galėtum kvėpuoti. Deguonės svaigina. Kai gręsia pavojus, kvėpuoji greitai ir giliai. Staiga pajunti palaimą. Ir susitaikai su likimu, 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 su likimu. Jis buvo išskirtinis išvaizda ir gan sunkia vaikystė. Mama labiau mylėjo dukrą, o tėvas buvo didelis menkysta. Domėjosi politika, turėjo svajonę įstoti į Seimą. Vaikai jam nerūpėjo, mažiausiai laiko skyrė savo šeimą. Į kalėjimą priminė namas nuo sekančios gatvės. Jo vaikas buvo vienišas ir apsuptas vienatvės. Nebuvo stiprus, dažnai įpuldavo lygos. Neturėjo draugų, dėl to draugiam tapdavo knygos. Bėgo metai mokykla, klasiokai studijos. Gatvės nepasikeitė, nes metais būdijos blūdijos. Jo dažnai naktinės imdavo nemiga kartais. Prisiminus santykius, kai tėvai pradėdavo bartis. Kartais nesikorė, bet kildavo kartais tokios mintys. Tačiau gėdinga būtų paprasčiausiai kaip į vandenį pradingti. Gyveno gan padoriai, mažam rajone, nuosavam būtė. Per daug tyliai ir ramiai, bet taip jis mėgdavo būti. Tos pačios juodos naktys, piliulės nuo depresijos. Tas pats sunkus darbas ir nesibaigus sesija. Belgija laukia už kelių savaičių. Skrydis užsakytas kalendoriui, brauko skaičius. Kalba poterius, kaip nenorėtų naujo poterio patirti. Kaip norėtų viską baigti ir paprasčiausiai mirti. Paprasčiausiai mirti. Mirti, mirti. Mirti pažinojo dar tik iš knygų, todėl atėjus mintis akimirksniu prieš akis išnyko. Kitą dieną skubom į oro uostą, nesidžiaugė, nes paskutinį kartą gimtinės oro uosto. Paskutinis vaizdas kylant keltų, paukštis ant sraigto su sparnu praskeltų. Taip jis paniro į niūro lėktuvą, mintis sakė, paukščiui galėtum skristi ir tuvo. Ir taip nejučiom lėktuvas pakilo, dar labiau nustebo pamatęs, kiek nuo žemės daug kilo. Aplinkui tik pilka masė matė, sustingęs buvo iki tokio, staiga lėktuvas sukratė. Ir tada stiurdėsi, kelionė tęsė. Įsitraukė deguonės kaukis, mes nenukrisim. Bet tik tokia buvo jos tezė. Erezijas pradėjo skleisti išsigandę. O jis kvėpavo giliai ir greitai susitaikyt bandė. Staiga pilotas pranešė žinę, kad žino, paukštis pakirto lėktuvo, krisim. Ir nepadės, nes prašymai žino. Jis ir dar 200 keleivių smigo į negyvenamą salą. Užmigo amžiam visi, išskyrus jį, nes dar jautė, kaip kūnas šalą. Pakilo, ėmė bėgti, kiek dar akis mato. Bet niekaip neištruko iš to užburto rato. Aplinkui tik medžiai ir ramybė tamsos. Jis ją mėgo, bet jos čia buvo per daug, galvoj sos. Jei išgelbės, tai stos prieš save patį. Jam nesvarbu, kokį praeitį save pavargusi matė. Deja savaitės mėnesį jį padarė panašių į tą paukštį. Tik ne ant sraigto, ant medžių su virve. Ir nerūpėjo jo aukštis. Ir jis dabar buvo tų knygų apie mirtį herojus. Jo istorija tokia pat kaip lėktuvo. Ir paukščio visai neišsikerojus. Ir seko jėgos rankomis paleido šaką. Nebereikėjo jam deguonis kaukių. Jų prieš mirtį niekas ir neusako. Taip susitaikė, prakirto su likimo rankom. Krito žemyn kaip lapas nuo medžio, ramybė jam, nes lapų neaplankom.